Kai buvau maža, nei mados, nei madingų parduotuvių, nei reklamų tokių kaip užsienio didmiesčiuose mūsų šalyje nebuvo. Visa tai tik kūrėsi, todėl buvo labai įdomu stebėti visas mados pasaulio apraiškas per televizorių bei nuotraukas žurnaluose. Jie išties skyrėsi nuo įprastų mūsų šalyje dėvimų rūbų. Apskritai, Lietuvoje moteris nebuvo abejingos madai ir puošėsi kaip išmanydomos. Kiekviena moteris mokėjo megzti, siūti, nerti, tačiau tokie numegzti ar pasiūti drabužiai vaiko sąmonėje nei iš tolo negalėjo konkuruoti su ryškiais, kvepiančiais, logotipais pažymėtais rūbais iš užsienio. Tėtis kartais atveždavo iš komandiruočių, o kartais jų atsiųsdavo draugai arba giminaičiai. Kuomet tėtis vykdavo į užsienį, o aš norėdavau naujų spalvotų sportbačių, atvedžiodavau savo pėdą pieštukų ant kartono, kad jis galėtų nupirkti tinkamo dydžio batus. Vėliau būdavo aukso vertės ir buvo nešiojami ne vieną sezoną. Kažkiek mados ir vakarietiško gyvenimo būdo apraiškų buvo galima išvelgti reklamose. Jas taip pat labai mėgau. Atsimenu, kaip sėdėdavau prie televizorius ir laukdavau, kol nuo pačiame seriale bus reklaminė pertrauka, kuomet rodys šokoladą, kavos ar skalbimo miltelių reklamą ir bus galima pažiūrėti, kokius drabužius vilkė reklamų herojai. Mane žavėjo kitokios spalvos, patiko spalvų gausa ir intensyvumas.
mano vaikystės svajonių peizažas, į kurį norisi sugrįžti kūryboje.